Antradienį sušauktame savivaldybės tarybos posėdyje svarstyta 30 klausimų, tačiau vienas svarbiausių – Druskininkų savivaldybės biudžeto tvirtinimas. Kaip sakė Druskininkų savivaldybės administracijos direktorius Linas Urmanavičius, šiemet druskininkiečiams taip pat teks taupyti. Šiandieną priimtas iš tikrųjų pasvarbiausias dokumentas turbūt šių metų, tai yra savivaldybės biudžetas 2012 metams. Yra patvirtinta 66 milijonai 90 tūkstančių litų pajamų, taip pat ir išlaidų. Ar gyvensime geriau? Šiaip biudžetas mažėja kaip ir kasmet, dar vis mažėja. Valstybės deleguotoms funkcijoms mažėja apie 3 milijonai litų, savarankiškoms funkcijoms apie 0,5 milijono litų. Tai turbūt, kad gyvensime geriau, negaliu pasakyti. Kaip ir kasmet finansuosime 13 programų. Yra aišku ir mažėjimai socialiniai srity, išmokos ir kompensacijos mažėja, bet čia turbūt daugiau susiję su valstybės biudžeto mažinimu, nes pagal poreikį, čia yra valstybės deleguotos funkcijos, pagal poreikį visada valstybė skiria tam lėšas metų bėgyje. Tai manau, kad bus skirta šiais metais, nebus išimčių. Dėl savarankiškų funkcijų tikrai mažėja savarankiškom funkcijom. Taip pat mažėja mokinio krepšelio lėšos. Viena priežastis tai yra mokinių mažėjimas. Kita iš priežastis pačio krepšelio metodikos skaičiavimas, pasikeitimas. Ir visos mokyklos dėl krepšelio metodikos pasikeitimo, kaip minėjau, finansavimo truks ir turės tikrai įvairiais būdais turbūt spręsti, kaip panaikinti tą finansavimo sumažėjimą, kad išgyventi. Dar apie tuos būdus, kaip išgyventi, kokių priemonių galbūt Druskininkų savivaldybė imsis? Savivaldybė, sakykime, kas liečia administraciją, administracija kaip ir praeitais metais, taip ir šiemet vėl, aišku, galiu nuliūti darbuotojus, vėl eis nemokamų atostogų. Taip pat ribojamės visur, iš tikrųjų mažėja visose srityse asignavimai, išlaidos visose srityse, kur tik galėjome, ten mažinamas. Nuo išlaidų komunaliniams mokesčiams, visur iš tikrųjų, tačiau kasilenė prekiam, telefonų pokalbiai, viskas yra ribojama iš tikrųjų. Aišku, funkcijos turi būti pilnai atliekamos, niekas nesako, bet išlaidavimo tikrai nebus. Ką galite džiugaus pasakyti gyventojams, nes iš tikrųjų iš savivaldybės laukiama ir gerų žinių? Aišku, yra visa eilė ES finansuojamų objektų. Tai bus statoma, kiti užbaigti yra, tas iš tikrųjų džiugina. Bus tęsiamas, aišku, gatvių remontas, gal netokom apimtimis, kaip norėtume visi, kad kiekvieno gatvė būtų išasfaltuota, tačiau tikrai tie darbai bus tęsiami kaip ir pernai metais. Savivaldybės tarybos nariai posėdyje patvirtino strateginį veiklos ir šių metų investicijų planus. 2012-2014 metų smulkaus ir vidutinio verslo plėtros Druskininkų savivaldybės aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos 2012 metų priemonės, Viečiūnų ir Leipalingio seniūnijų šių metų veiklos programas, kultūros projektus ir šių metų kurorto įvaizdžio formavimo sklaidos ir nemokamos informacijos teikimo programas. Taip pat svarstyti keleivių vežimo reguliariais reisiais vietinio susisiekimo maršrutais bilietų kainų ir tarifų nustatymo Druskininkų savivaldybės 2012 metų socialinės veiklos, sporto ir jaunimo užimtumo projektų finansuojamų iš savivaldybės biudžeto tvirtinimo bei kiti klausimai.